Sveiki visi, čia atėjom ir susiradom laisvą laikraštį su jo redaktorium Aurimu. Sveikas Aurimai. Prieš naujus, va, čia dar ne naujas numeris, čia dar senas numeris. Dar nykštis jau prasidės. Nu, gali trumpą praėjusių apžvalgą, nu, bet aišku, tavo gyvenimą su laisvu laikraščiu susitapatinės beveik. Aš labai norėčiau, kad neturėčiau su juo nieko bendro, štai jis visą gyvenimą man sugadino. Tas laisvas laikis, jis jau man per gerpę lenda, supranti, kiek galima, žinai. Maždaug mane jie galima nedusinti, žinai. Nu, bet tai, žinai, bet jeigu dabar nebūtų laisvo laikraščio, tave identifikuot būtų, su kuo tave... Ką aš tada veikščiau, aš tikrųjų, no. Bet dabar jie nieko nemoko, dar kaip tik tai žmonės šmeišti, dar kaip ir sistema, žinai, maždaug. Gerai, kokios naujienos? Ne, tai naujienos tokios, kad nuo paskutinio susitikimo buvo tokia, buvo uždaryta, užblokuotas portalas laisvas laikytis LT. Nuo kovo mėnesio iki dabar jau, metai beveik. Praėjus metam administracinis teismas pasakė, kad tas blokavimas neteisėtas. Sakau, praėjo metai ir rezultatas tas, kad neteisėtas, tačiau tos gudruolės iš etikos, žurnalistų etikos tarnybos jos dar dėl kito straipnio uždėjo antrą bloką, žinai. Tai dabar padaviau dar teismui dar vieną skundą, dabar lauksiu dar metus, žinai. Nu, va, taip ir gyvenom, žinai. O dėl tų visų, žinai, mano teistumų, kur aš buvau teistas už tą, žinai, už teisė tą veiklą, kur cenzūra taikė teismas. Tai dabar gavau iš tos tokia nauja yra aukščiausio teismo pirmininkė, parašė, viskas normaliai. Čia konstitucija nereikšmingas teisinis dokumentas, jie čia atsiknisto mūsų. Paaiškink smulkiau dar, man čia labai įdomu. Nes vakar buvo teismo posėdis, kur gerą kaminysą norės daryti. Aš mačiau. Jo, tai irgi mes remiamės konstituciją, nes taip. Jie prokurorė pasirodo įstatymais jokiais nesireikime, tik vidinė nuojauta. Man labai patiko ten, kad maždaug, kad oficiali Lietuvos pozicija yra tokia, kad yra prieš. Ja. Bet jūs nesate oficialiai Lietuvos pozicija, jūs esate nevyriausybinė organizacija, nu, tai... jūs neprivalot vykdyti oficialios politikos. Man tas labai patiko, kad visi turi būti pagal vieną kurpalį. Va taip, va, žinai, pastatyti ir visi galvoja vienodai. Jo, bet mes remiamės konstituciją, kurie pasakė. Aš tą ir kalbu, žinai, tai supranti, yra konstitucija, netgi ten 43 ar atradinis prašytas, cenzūra Lietuvos Respublikoje uždrausta, taškas, žinai. Tai va štai gandonai, tie aukščiausias ir visa tas teismų sistema, 10 metų mane dulkina. 10 teistumų ir visų už tą pačią, už teisėtą veiklą. Prašyta, teismas tau neleido rašyti straipsnių, o tu vis tiek rašai, žinai. Tai reiškia baudžiakas. Tada sakau, pažiūrėkit, konstituciją atsiverskit, paskaitykit, uždrausta cenzūra. Tai dabar ir jie tokį durnelį žaidžia, tarkim, 10 metų, žinai. Sakau, paskaitykit, kas parašyta apie cenzūrą konstituciją ir visuomenės informavimo įstatymę. Viskas labai aiškiai, prašyta, uždrausta, negalima to daryti, žinai. Tai jie visi rašo, čia nereikšmingas teisinis dokumentas. Palauk, tai tau parašė aukščiausias teismas? Parašė ten tokia durnelė, tokia blondinė, tokia, pamiršau šios pavardę, dabar naujai paskirta baudžiamųjų bylų skyriaus pirmininkė. Žinai. Nes visi teisėjai, kurie mane teisė, visi dabar sėdė aukščiausiam teisme, va tas yra dar veikingas bairis. Tam, kad va, čia teisėjams gerą atmintinę turėtų būti, jeigu norit patekti aukščiausią teismą, turėtų nuteisti dryžių. Ir būtina sąlyga, supranti, nes visi gandonai, ten jau gal 10 yra, žinai, tam baudžimui. Visi mane teisė ir visi mane, žinai, visi mane kaip nulopta pažįsti ir visi sako konstituciją. Mums nusišikta, jau supranti dar kaip nėra. Nu gerai, palauk, bet tai vis tiek scenaristas kažkoks, tai sėdė ir jie vidinė nuojauta, kur kokia reikia. Nuojauta, jie supranti, jie gali parašyti bet kokią nesąmonę, žinai. Ir nieko jiems už tai nebūtų. Ne, turiu omeny, kad scenaristas vatovat laiptais karjeros, paskumėt, tai, kur ką nuteis. Tai yra, tai aš būsiu patriarkas, aš taip galvoju, tarkim, čia su juo tikrai turėjo būti klausimai suderinti, tarkim. Taip negali būti, žinai. Taip, tai konstitucija, tai o pas mus prokurorė, net ir klausėm, papildomus klausimus, viską, tai kokie įstatymai? Ir galų gale prirėmėm, kad nėra tokių įstatymų, kur mūsų veikla būtų baudžiama kažkuo, tai ar ką, bet apie kažką, vidinė prokuroro nuojauta. Ten pagal konstituciją, tu turi teisę laisvės, tikėjimo, pažiūrų laisvė. Tai yra, tu gali tikėti ir Jėzų Kristų, Čingis Haną, į Muhamedą, daryt ką nori, tarkim, tarsi, jeigu tu nepažiūrė įstatymų. O įstatymas yra vienintelis, ką tu gali pažįsti, tai ten skatinti neapykantą, rasinį ir tralį valį. Nieko panašiaus tu nedarai. Tu sakai, nu, aš noriu draugauti su kaimynais.
Man rusai, pavyzdžiui, patinka, žinai, žmonės širdingi, žinai. Ir kodėl aš dabar turiu juos pjauti arba kariauti kokie ukropai, žinai. Nu, nenoriu aš to daryti, tarkim, kodėl aš turiu laikyti oficialios Landsbergio politikos. Tad gerai, tada buvo dar vienas klausimas įdomus, nes rodėm labai, irgi jauniškio rodėm tris epizodus, kuris jau konkrečiausiai sudėliojo, kad peržengtos raudonos linijos. Ir tada, kai užklausėm, o kas tas raudonas linijos? Kas piešia? Kas piešia ir kaip piešia? Dažytojas tų linijų, žinai, kas tas, kurios, kaip sužinoti, tu teismo paklauskit, sakykit, gal galima mums išaiškinimo, žinai, kur čia ta raudona linija, tai jeigu bus nubrėžta, tai bus aišku, nes dabar neaišku, žinai, kas galima, o ko negalima, žinai, pagal konstituciją galima, įstatymai leidžia, tačiau, vat, yra dažytojas, nudažo tas linijas, žinai. Jo, bet čia plokštelė užsiklinijo biškį ir nieks ir neatsakė, kas raudonas linijas, bet jaučiasi, kad jiem duotas nurodymas uždaryti. Ir dabar sausio 13 vėl sekantis posėdis, kur aišku, kažiai ar baigsis, kadangi visi dar pasisakinėt galės. Ne, tai ten jūs galite, sakau, nes iš esmės tai sakau, tai yra persigėjimas už teisėtą veiklą, kaip ir mano atžvilgiu. Žinai. Tu rašai straipnis, teismas sako, tau negalima apie tai rašyti. Aš sakau, kodėl negalima? Todėl, kad vat, nepatinka Sadeckui. Aš sakau, man už tai patinka, žinai, rašytai, tau už tai baudžiaka, tarkim, žinai. Tada aš sakau, žiūrėk, paskui atsiverskit konstituciją, parašytas, kas yra cenzūra, kad nėra žursta. A, mums pofik, tai jūsų konstitucija ir taip ir parašė, kad konstitucija tai nėra, kaip ten, reikšmingas teisinis dokumentas. Va taip, žinai. O konstitucija parašyta priešingai, ten parašyta, kad negalioja joks teisės aktas, kuris prieštaravo konstituciją. Ir gali remtis vien konstituciją. Ir visi šitie banditai su savo tom sutanom, žinai, jie toliau aiškina, kad a, man pabarabanu, žinai, ir dar vat, jokingai, jie pasima, atsimini, kaip pas jį prisiekinėja, ten pas kokį nausėdą nueina, tai vat, pas, ant konstitucijos uždeda savo letnį ir sako, prisiekiu saugoti ir ten gerbti ir ten maždaug ir paisyti ir viską daryti pagal konstituciją. Ja, taip. Aš sakau, šitokia komedija, žinai, kad ne ta žodžiu. Nu gerai, bet iš kitos pusės, nu va tarkim, nu ką daryti teisėjai, nepamenu jūs pavardės, 2 metus tik tai dirba. Ir jinai taigi nekvaila, jinai žino, kad jeigu nevykdys... Elgtis taip, kaip įstatymas, nu, jinai būkiai tai žino, suprantys. Nu tai tada karjera uždaryta jos? Tai dabar, taip, bet po kažkiek laiko jinai bus atidaryta, tarkim, tu negalvo, kad šitą gauja čia mus dulkins dar 10 metų, tarkim, jie. Maksimum. Vis tik galvoju, kad baigsis tie laikai. Aš, nu, galbūt kažkokia tai forma baigsis švelnės, ne ar nelabai, bet kad baigsis, tai aš nebijoju, žinai, nu, jau, kiek galima, suprantys, tai visais reformam visam šitam energijos kainam, nu, supranti, nu, kažkiek, kažkada jie turi pasibaigtos. Jo, o Sigita Vasiliauskinė, pavyzdžiui, jinai man, žinai, kaip pasirodė, kaip tokia, aš taip ir matau ją, taigi prokurorė, tai ne kėdžių byloje figuravo, negi ta pati Vasiliauskinė, Sigita Vasiliauskinė. Tai nuo kėdžių bylos, tai aš ir teisme irgi pasakiau, kad sąsojais jį nėra, jis jungtinėse tautose, man irgi minė, kad aš ten toks yra. Ne, tai jūs atsidarykit BK, ten matau persiekėjimas už teisėtą veiklą. Negalima žmogaus persiekot už kritiką, žinai. Už valstybės, ten dalyvalį tarnautojai yra ten konstitucija irgi taikas. Tai, kad jūs kritikuojat Lietuvos Respublikos vyriausybę ir Seimą dalyvalį. Jūs už tai persiekai už kritiką. Kas yra vėl uždrausta konstitucijai. Paaiškinti tai teisėjai, žinai. Supranti, vat, aš kaip pastebėjau, kuo žemesnių lygių teismai, ten jaunos dirba pupos, tokios jaunos mergiškos, tik baigė teisės akademiją. Jos žino tą įstatymą, jis žino puikiai. Ir jos, suprantė, dar šiek tiek paiso to įstatymo, nes kuo aukščiau kyla, to jis labiau supuvę, žinai. Ta prasme, kad... Nes prisitaikė prie sistemos. Nes dirbo pagal jos, nu, pagal užsakymus, suprantė, ir aukščiausiam teisme sėdi vieni bandytai, ten kitokių nebėra, žinai, nes taip sukonstruota sistema. Jeigu tu atidirbinėjai, tai tu automatiškai kyli aukštyno, tie visi, kurie dirba pagal, jie ten ir toliau visą gyvenimą prasidinti ten apylinkės teisme, žinai. Bet jiems nieko negali padaryti, nes jiems, nu, neteisė, vat, kaip su pistoletu, neįkišė, sakysi, daryk taip ir taip, žinai. Jiems ten, aišku, galima pasakyti, kad daryk taip, žinai, tada bus taip ir taip, žinai. O jeigu jie sakys, yra tokių keli principingi teisėjai, kurių nepaspausi, žinai. Bet jie taip ir sėdė tos apylinkės teismuose, tai visą gyvenimą kaip pensijos ten prasėdė, žinai. Nu gerai, o pavyzdžiui, Vasiliauskinės pasakymas, užklausiau, o tai kas tau liepė šitai tą bylą iš ko? Nepriklausomi prokurorai ten savo vidinę, ten įsitikinimą. Tai jie atsako ir įstatymą. Briminkė, tai nesupranti, kad teismų išaiškė, kad tai, kad daro prokurorai, yra bylų klastojimas ir fabrikavimas. Nu jau tai pasakyta yra, bet tai pasakyta, bet tai kas iš to, kad... Persikėjimus iš teisę davėjo. Viską tai turi vertinti teismas. Visus jūsų argumentus jie turi atmesti jau, supranti, pagal tą BPK,
kad teismas turi pasisakyti dėl visų argumentų gynybos trali valios. Na, net ir vėl idealistinis požiūris, jau mano supratimu, tai neturėjo iš viso įvykti šitas procesas. Absoliučiai negalėjo būti. Čia, na, bet jeigu jau vyksta ir datos parinktos, vadinasi, jinai vykdo užsakymą. Sausio 13. Jinai pagal tą BPK, jinai privalo, ten gauni teismą, jie išnagrinėjai. Tu negali sakyti, ką jinai nuspręs, tarkim. Jie bijo ten pačioj tos teisėjos makaulį ir lemputį užsidega ir užgesti. Jis galvoja, ką dabar daryti, žinai. Gerai nuteisiu, dabar darau karjerą, po metų apygardoj, dar po kokių metų aukščiausiam teisme, žinai, tačiau visą laiką tas mane persekios tas šešėlis, supranti, dar kaip reikės ten gerti su tokie pražaisti rusišką ruletę. Žinai, maždaug ir visus kitus bairius, tada jau biuro bus tavo iki kelių, galėsi daryti, ką nori, išminti kyšius, kiek nori. Agur, rusišką ruletę, tu šiaip savo pasakė, ar konkretų... Čia teismų ir teisėjų mėgstamiausias žaidimas, tu nežinoji, tarkim, yra toks Frolovas, buvęs Vilniaus apygardos teismo teisėjas. Pasitį Hebra žaisdavo namuose rusišką ruletą. Teisėjai prokurorai. Žinai. Čia buvo gal prieš 10 metų. Toks buvo Jencevičius Vilniaus apygardos tyrė tą bylą. Žinomas. Jie žaidė rusišką ruletą, šaudydavo, aš ne vieną kulką įsidėdė tą barabaną ir suki. Nu, žinai, nervai temti, visi prisigeria ir tada žaidžia. Ir vienas nusišovė iš kažkoks prokuroras, žinai. Po to bylą iškėlė, pas Frolovą teisėjai namuose. Lavonu, ne lavonas, ten kažkaip ta kulka čokui, ten sunkiai sužeidė, žinai, atkačialino, žinai. Tai tada, žinai, oi, kaip čia dabar galėjo būti pas teisėją namuose pistoletas, žinai. Tai kaip, nu, ten, žinai, turėjo būti seife, ten kažkaip trali valė to Frolovo pistoletą, žinai, ir to Vincevičius, viską tai ir daug numarino, bet aš sakau, kaip reikia, žinai, nu, įstoji klubą, žaidė rusišką ruletę, žinai, toks, nu, kaip pasakyti, nu, adrenalinai palaikyti, žinai. Aha, tai čia ne šiaip savo posakys. Čia yra tikrai stoji. Tu pagūlink, sakau, pas teisėjo Frolovo buvo tas bairis, namuose. Nu, bet jauna mūsų mergina, tam simpatiška, 2 metų, tai taip, dar nespėjus dar ten. Dar nespėjus būti. Supūt, bet greit supūs. Bet žinok, nes kitaip ten jai parašo iš jų nėra, žinai. Gerai, tai ko tikiesi ir tau tai palinkėtum kitais metais? Aš atsikratyčiau to sušikto režimo, žinai, galų galę, žinai. Bet tu galvoji realu? Aš manau, atėjo laikas jau to. Kitais metais tu nieko nepadarysi, tik tai po rinkimų galėsi. Supranti, bet dar yra tas bairis apie tą sušiktas vakcinas, ar ne, jeigu vadičiūtė, ar ne, nu ko mirė, plaučių uždegimas ir trombas. Tai yra, nu, pati banaliausia vakcinų, mirties nuo vakcinos, ar ne, visi aišku, tarkim, pagūklinkai net tos angliškos ar amerikoniškos laikraščiuose, visi rašo, kad klots tie kraujo krešuliai, žinai, ištraukia ten, vat, kojos ilgio, žinai, tos kraujo krešulių, žinai, kur jau viską užkemša, ir basta, ir gyvenimas baigėsi, žinai, tai prognozės, kad kitais metais tokių bus tūkstančiai, žinai, nu, vakcino aukų, žinai, tada gal... Ai, tada sakai, jau kritinis taškas. Ne, tai supranti, kai pradės mirti masiškai, žinai, dabar, žinai, vat, kiek tų lavonų po 10, be jokių smurto, žinių, nieks, jokių autopsijų nedaro, žinai, dėl ko mirė. Nu, kaip dabar, cepsis, kur plaučių uždegimas, nu, kada žmonės miršta nuo plaučių uždegimo Lietuvoje, žinai. Nu, būdavo, bet vienetai, tai jau ten jau taip, labai vienetiniai atvejai kažkokie. Nu, tai, nu, tai tada darykite ten tą auditą toj ligoniai, kur kai ten būtų. Tai kas tau darys, jeigu su klinika? Kas tau darys, kalba, aš supratėjau dabar, ir tie visi dabar visam žiniasklaidą, tai jūs ten, kaip čia mirė žmogus, negalima kelti klausimo, šūdžiai negalima kalbėti apie tai, žinai. Nu, gerai, tai pasižiūrim apie briežastį, žinai. Tai bet negalima apie tai kalbėti. Tai vėl jiems negalima, tai vėl tu dabar, vėl tu kerasiną į ugnį pilį, vėl baudžiaką. Ne, tai kerasiną, tai bet ką aš pasakiau, aš pasakiau, kad man atrodo, kad čia yra vakcino pasiekmė, nes pagal visus tas, šitas labai gerai išaiškintų Vaitkus, Eduardas, apie tai, kaip vokiečiai darė tyrimus ir iš 30 tokių neatpažintų mirčių padarė kažkokiose Vokietijos žemėse, padarė ten rimtą tyrimą. 30 žmonių mirė staiga. Iš jų, atrodo, 5, 8 numirė ten nustatė dėl ko, 10 neaišku dėl, tu tikriausiai dėl vakcinos, o 5 tikrai dėl vakcinos. Tai skaičiau, tarkim, daugiau nei pusė tikrai dėl vakcinos numirė, tarkim. Ir čia suprandi, čia aš dabar skaičiau, tavo sąjungai, amerikaniškus portalus, jie visi rašo, kiti metai bus atsiprašymo, visi atsiprašinės, visi tie faučiai, ten visokie centraliai valiai, visi ant kelių stovės ir sakys, atleiskit, mes nežinojom, kad vakcinos žudo. jo, mes negalvojom, žinai. Nu gerai, tai pabūk dabar
pranašas. Man labai burtininkų, kai neliko politikos normalios, burtininkai labai gerai. Tai kaip baigsi su gera kaiminystė? Uždarys, aišku. Uždarys. Uždarys. Nu, tai ką čia, žinai, čia aš nenuims to nereikiu, bet kaip žinai, šitoj mafiniai valstybė negali būti kitaip. O kas bus su Lietuva? Aš, žinai, sakau, blogiausias scenarius ir Lietuva, žinai, va tas, pagal tą scenarių, kaip aš dabar matau, žinai, kad dabar Putinas nebando eskaluoti karo, nes tada žino, kad jeigu eskaluos, ten ta pribaigsta Kijevą, žinai, Ukrainą, tai tada gaus iš karto NATO įsivels Lenkai, tada prasidės ten visiškas bardakas. Žinai. Jis dėl to ir ten tempia, daug žaidžia tą kasų karą, suprantyti, ir kaip dėl palaiko tą status quo. Žinai. Nes jeigu dabar, žinai, vat, pagal tą scenarių, kaip dabar čia paaišosi, žinai, kad jeigu puola Baltarusija, arba iš Baltarusijos Rusai į tą Kijevą, eskaluojamas karas, tarkim, tai tada jau tada gauna komandą, neito įsijungia, tada puola visi Ura lietuviai su savo tom geležiniu vilku, puola batka. Žinai. Kuo tai baigsis, pats supranti, tarkim. Aš sakau, šito nelinkiu, bet tarkim, bet pagal tą scenarių, kur dabar, žinai, kuris čia paaišosi dabar Lietuvoje, žinai, kad maždaug, nu, mes taip nesiveliam, nes šito ginkluojam, tuos iki paskutinių ukrainiečių, kai ukrainiečiai pasibaigs, tada, ką, reikės kažkam toliau kariauti su rusais, tai kas dabar eiliai stovi, Lenkai, Lietuviai, Latvijai, žinai, pirmiausiai. Visi tie, nu, tokie, žinai, kurių negaila, žinai, amerikono. O kaip ukrainiečių negaila, žinai, žinai, bet sakau, aš šito, nes aš sakau, jūs pagalvokit, kas bus, žinai, jeigu dabar, žinai, už Lietuvą užpuola ir sakys, mes dabar demokratizuosim Baltarusiją ir Rusiją. Kas liks iš Lietuvėlės? Žinai. Nu gerai, bet čia nepranašo žodžiai, o kaip pranašauja, čia logika šnekėjo. Nu, o kaip pranašauja? Aš norėčiau, kad to nebūtų. Kad norėčiau, kad būtų įsijungtų tas stabdis vidinis, tarkim, žinai, tam Seimelė, nes vis tiek ten bus diskusijos, nes, nu, aišku, gaus komandą, bet reikės kažkokio preteksto, žinai. Nu, užpult tokia Baltarusija, žinai. Kokio, nu, tai kažkokia provokacija, kažkokia tai tralivalė, žinai, viską tai galima sukonstruoti, bet aš sakau, dabar, kai tokia masių psichozė, visi čia Ukraina užpulta, žinai. Tai, nu, gerai, žmonės, pažiūrėkit, kas ten darės jau 10 metų, žinai. Pagalvokit apie tai, žinai. Nu, gerai, o kas bus su pasauliu? Tai viskas susiję, Kazimierai. Pasaulis, Lietuva.